Sveiki. Jūs sveikina savaitgalio gidai Tautvydas. Ir Rytis. Savaitinėje laidoje. Before Friday has gone too far. ŠMC kavinėje karaliaus noja šaizė vakarelius išvertus iš prūsų kalbos tai reiškia linksėjimo vakaras galvas linguos Miss America bei stunt galvas galėsite purtyti už dyką menų spaustuvė Vėžiai atspausdintus projektą Kurak Live. Eglė, Markas, Domas, Karlis bei Vygintas spaudos darbus pateiks jūsų ausų teismui. Studio 9 Baus nusidėlius vakarelyje Sinners nuodėmės išklausys ir į miksą įpins baudėjai Penua Nostra Vupa bei Kali Po tiltu įsikūręs klubas Gliuk kvies stebėti kovą 2-2 Komža M. Pranciškus versus Simao and Eke. Ištirmingiausi kovoja iki 8 valandos ryto. Draugai Šiauliuose klubas kardinolas šokdins lankytojus seksualiomis kupinomis euforijos melodijomis jomis pasirūpins Rembo Flexin Beat bei Funky M. Na, o tie, kurie pastaupys jėgas penktadienį, jas galės išlieti šeštadienį vyksiančiame Open 3 metų gimtadienio vakarėlyje.
Baik. Ne mano.